Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis trečiadienį rugpjūčio 28-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Vyks neramumų ir viešosios tvarkos pratybos. Rūkloje sparčiai kyla naujas karinis miestelis. Didinamas minimalus mėnesinis darbo užmokestis. Jonavos kultūros centras kviečia į renginius. Jonavos mieste ir Rūkloje vyks masinių neramumų ir viešosios tvarkos trikdymo pratybos. Jonavos rajono savivaldybė informuoja, kad šių metų rugsėjo 5 dieną policijos departamentas kartu su viešojo saugumo tarnyba prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos Kaune, Jonavoje ir Rūkloje, Jonavos rajono savivaldybės teritorijoje, organizuoja pratybas masinių neramumų ir viešosios tvarkos trikdymo tematika. Per pratybas Kauno miesto centrinėje dalyje ir Jonavos mieste bus imituojami masiniai neramumai, viešosios tvarkos pažeidimai, atliekami asmenų grupių sulaikymo veiksmai, taktiniai manevrai naudojant tarnybinės transporto priemonės ir pareigūnų formuotės. Rūklos miestelėje šalia pabėgėlių priėmimo centro esančioje aikštėje bus imituojamos riaušės. Pratybų metu policija tam tikrose vietose vykdys transporto priemonių ir pėsčiųjų eismo kontrolę. Galimi trumpalaikiai eismo stabdymai, tačiau dėl to miestų teritorijose neturėtų susidaryti transporto spūstis. Pratybų vietos bus pažymėtos specialiais policijos ženklais. Šiandien apžiūrėta Vokietijos brigadai statoma karinė infrastruktūra Rūkloje, kurią įvertino Lietuvoje viešintis Vokietijos sausumos pajėgų vadas generolas leitenantas Harald Gante. Trečiadienį Lietuvoje viešėjęs Vokietijos sausumos pajėgų vadas generolas leitenantas Harald Gante aplankė NATO priešakinių pajėgų bataljoną Rūkloje, susipažino su kovinės grupės operacinė parengtimi ir jos veikla, bei apžiūrėjo nuolatinių logistinių pajėgumų užtikrinimo parką. Šioje bazėje bus laikomas ir prižiūrimas sąjungininkams skirtas transportas, technika, ginkluotė, sandėliuojamos atsargos. Planuojama, jog šis karinės infrastruktūros projektas, pradėtas statyti prieš 2 metus, bus baigtas 2025 pradžioje ir perduotas NATO koviniai bataljono grupiai, kuri netolimoje ateityje taps Vokietijos brigados Lietuvoje dalimi. Kaip žiniasklaidai kalbėjo Vokietijos sausumos pajėgų vadas generolas leitenantas Harald Gante, Lietuvos ir Vokietijos bendradarbiavimas jam daro didelį įspūdį. Vokietijos kariai išties patenkinti dislokavimo ir apgyvendinimo sąlygomis ir kad infrastruktūra vokiečių karių brigadai ruošiama sklandžiai. Paklaustas, ar Vokietijos kariai bus apgyvendinti ir Rūklos miestelyje ar pačioje Jonavoje, teigė, kad dauguma jų su šeimomis gyvens Kaune ir Vilniuje, o pagrindinis tikslas Rūkloje – vystyti karinę infrastruktūrą ir dislokuoti Vokietijos šarvuotą brigadą. Statybų darbai pradėti 2022 metų rugpjūtį. Planuojama, jog šis didelės apimties už Vokietijos lėšas vystomas ir karinės infrastruktūros projektas bus baigtas 25 metų pradžioje ir perduotas NATO koviniai bataljono grupiai. Čia šita visa statybėte apima 20 hektarų teritoriją, iš kurių 120 tūkstančių kvadratinių metrų yra po betoniniam dangom. Visą šitą plotą mums išbetonuoti prireikia daugiau negu 32 tūkstančių kubinių metrų betono. Tai čia, ką aplinkui matot, iš viso mes turim 27 statinius. Labai nedetalizuosiu, 4 yra administraciniai. Čia ten matė didžiasis transporto sandėliavimo stoginės. Daugiau pagrindiniai išgrupuota yra kaip vadinamas dezinfekavimo zona. Ten turim dvi paveiklas. Čia šitoj zonai, kur mes stovim, čia yra vadinama sandėliavimo zona su sandėliavimo angarais. Ir ten toliau didžiąją gatvę centrinę, kurioje matėm šitą visą remontinių dirbtuvių eilę. Tai trumpai tiek, nes vis tiek pagrindinė šito objekto paskirtis yra techninė aptarnavimo bazė. Čia neturim nei gyvenamosios paskirties statinių, nieko. Čia tokia kaip ir, pavadinkim, karinės technikos servisas.
Krašto apsaugos duomenimis Vokietijos finansuojamą projektą vysto šios šalies įmonė. Subrangovai – 15 Lietuvos statybos bendrovių. Projektas vykdomas per NATO paramos ir viešųjų pirkimo agentūrą NSPA. Žmonių skaičius yra kintantis priklausomai pagal vykdomus darbus, nes yra nemažai subrangovinių įmonių darbuojančių. Aišku, mes turim du pagrindinius subrangovus, kurie vieni atsakingi yra už sklypo dalies įrengimą, kiti už statinio konstrukcijų ir architektūrinės dalies įrengimą. Bendrai per jos paėmus apie 70% darbų ją laikom. Turėt kažkokių iššūkių didelių labai? Ar turit? Ne, iššūkių neturim. Projektuotojai savo darbą padarė puikiai. Rangovai profesionalus. Aišku, yra didelis, kaip sako, didelė apimtis, daug darbo. Bet viskas yra kontroliuojama, valdoma ir projektas vyksta labai sėkmingai. Visa kokybės kontrolė vyksta labai griežtai. Visos medžiagos, ta prasme, yra iš anksto suderinamas ir yra griežta kontrolė jų kokybės. Kažkokių spec statinių, kaip amunicijos saugyklas ar kažko šitam objekte nėra. Priminame, kad Berlynas 2022 metų vasarą įsipareigojo Lietuvoje dislokuoti brigados dydžio karinį vienetą. Iš viso į Lietuvą ketinama perkelti apie 5000 Vokietijos brigados karių ir civilių. Dalis jų atvyks su savo šeimomis. Planuojama, kad iki 2026 metų į Lietuvą bus perkelta didžioji brigados dalis. Vokietijos gynybos ministro teigimu, pilną operacinį pajėgumą brigada įgis 2027 metais. Šį pavasarį į Lietuvą atvyko pirmasis Vokietijos brigados elementas per 20 karių, kurie yra atsakingi už brigados perkelimų į Lietuvą planavimą bei kariniai infrastruktūrai keliamų reikalavimų derinimą. Patvirtinta, jog nuo 2025 metų minimalus mėnesio atlygis didės iki 1038 eurų. Vyriausybė pritarė socialinės apsaugos ir darbo ministerijos siūlymui nuo 2025 metų nustatyti 1038 eurų minimalią mėnesinę algą vietoj dabartinės 924 eurų. Minimali mėnesinė alga didėtų 114 eurų arba 12%. Šiuo metu ji yra 924 eurai ir sudaro 43% vidutinio bruto atlyginimo. Skaičius mokesčius jis siekia 708 eurus ir sudaro apie 53% vidutinio neto atlyginimo. Bei nuo 2021 metų 642 eurų jau kilo 44%. Tai vienas sparčiausių algos augimų tarp EBBO valstybių. Nors 2023 metais trišalė taryba buvo sutarusi, kiek konkrečiai turėtų didėti minimalus mėnesio atlygis, šiemet to padaryti nepavyko, tik buvo sutarta, jog turi didėti. Darbuotojų atstovai minimalų atlygį siūlė kelti pagal sutartą formulę iki 1070 eurų. Darbdavių atstovai pritarė Lietuvos banko pasiūlymui minimalią algą didinti palaipsniui nuo 25 metų, kelti 10% arba iki 1016 eurų. Vyriausybės pozicija buvo siekti darbdavių ir profesinių sąjungų sutarimo. Darbdaviams ir darbuotojams nesusitarus dėl konkretaus minimalios algos dydžio, ministerija siūlė vadovautis darbdavių ir Lietuvos banko strategija – 50% vidutinio darbo užmokesčio pasiekti ne iš karto, bet per 2 metus. Kita vertus, konkrečia suma siūlo didesnė nei pageidavo darbdaviai, nes pagal atnaujintas prognozes vidutinis darbo užmokestis augs sparčiau nei planuota diskusijų trišalėje taryboje metu. Ministerijos preliminariais skaičiavimais, nustačius 1038 eurų minimalią algą ir taikant tą patį neapmokestinamą į pajamų dydį, kuris taikomas ir šiais metais, minimali alga uždirbančiųjų pajamos atskaičiavos mokesčius kitamet paaugtų 69 eurais ir siektų 777 eurus. Tai yra daugiau nei preliminariai prognozuojama 25 metų santykinė skurdo rizikos riba – 732 eurai.
Minimalią algą vidutiniškai gauna apie 25 tūkstančius dirbančiųjų nekvalifikuotą darbą. Jonavos kultūros centras kviečia į renginius, apie kuriuos plačiau pasakoja kultūros centro direktoriaus pavaduotojo kultūriniai veiklai Jurgita Sarapinė ir krašto muziejaus vadovė Daiva Petrikėnienė. Kiek man yra žinoma, Jonavos kultūros centro kolektyvas ir visi filialai na vasaros metu praktiškai neatostogauja. Vyksta įvairūs renginiai, organizuojami kitokie planai ir turbūt jau planuojate ir rudeninius renginius projektus. Kokie projektai dabar bus artimiausi, kurie pradžiugins mūsų Jonavos gyventojus ir ne tik? Iš tiesų, Jonavos kultūros centras ne tik tai vasarą organizavo didelius masinius lauko renginius, šoko, grojo ir dainavo Lietuvos šimtmečio dainų šventėje, tačiau ir vyko projektai testiniai ir aš šiandieną norėčiau pristatyti vieną iš tokių gal sakraliausių mūsų projektų, tai Baltų kultūros pėdsakais respublikinis tartinių festivalių sutarysma, kuris prasidėjo jau pavasarį, kur mes kvietėme visus, galbūt jonaviečiai, kurie dažniau užsukai į Jonavos kultūros centro svetainę, matė kvietimus ateiti į sutartinių giedojimo mokymus ratu jo, kurios vedė etnomuzikologija Liuda Liaudanskaitė ir vyko taip pat žygiai su profesoriumi Vykintu Vaitkevičium po Jonavos rajono apylinkės, kur mes ėjom tiesiog vietas, kuriuose mūsų protėviai buvo arba įsikūrę stovyklas, arba tiesiog pasidarė brastas, iš tikro be galo įdomų žygiai ir 31 dieną vyks finalinis jau mūsų renginys šio projekto ir labai labai norėčiau tikrai, kurie dar niekad nekeliavo su Vykintu Vaitkevičium pakviesti rugpjūčio 31 dieną ateiti 10 valandą prie Jonavos kultūros centro, atvykti su automobiliu, o dar geriau užsiregistruoti, visą informaciją, kaip tai galima būtų padaryti, rasite mūsų svetainėje, taip pat Visit Jonavas Facebook'e ir tiesiog pakeliauti finalinėje ekskursijoje, kuri vadinasi, netgi pasižiūrėsiu, kaip Neries keliu tarp Jonavos ir Kauno, iš tikro keliausim Paneriu ir Vykintas Vaitkevičius iš tikro begaliniai įdomus žmogus, begaliniai įdomius pasakojimai. Atves visus 17 valandą į Respublikinį sutartinių festivalį sutarysmą, kurį galbūt šiek tiek detaliau norėčiau pristatyti, nes šitas festivalis jau vyksta 9 kartą ir pritraukia vis daugiau žmonių ir net nebejoju, kad ir jonaviečių labai daug atvyksta. Ir prieš pristatydama programą šito festivalio noriu pakviesti atvažiuoti su šeimomis, atvažiuoti su pledais, atvažiuoti tiesiog pasiruošus ilgam vakarui, meditatyviam vakarui, sutartinių skambesyje ir Žinėnų piliakalnio iš tikro tokio gerojo energetinėje erdvėje pabūti ir praleisti visiems kartu. Ir iš tikro mes šiame renginyje šį kartą pakvietėm atvykti jokių tokių, kažkada anksčiau dar darydavom, kad vyksta edukacijos, kurios galbūt ne visiškai susiję su baltų kultūra, tai šį kartą mes tiesiog susitrumpinom edukacinį patį procesą ir daugiau dėmesio sukoncentravom į sutartines ir edukacijas mes pakvietėm Kuršių genties istorijos muziejų ir taip pat senovinių valgių rekonstruktorė Edita Nurmi ir tų edukacijų metu mes galėsime tiesiog pasižiūrėti ir gal net pabandyti išmokti juostų vyjimo, audimo pasvarinėmis staklinėmis, nėrimo kaulinėmis adatomis ir baltų patiekalų gaminimas ir edukacija vyks. Edita Nurmi taip pat, jinai labai įdomiai pristato baltų patiekalus vikingų laikotarpio ir tie patiekalai yra tikrai valgiau ir skanavau, yra begaliniai skanūs ir netgi
Parvykus namo, bandžiau pasigaminti, man taip nepavyko, matomai vis tik tai tiem patiekalam reikalinga užsikurti laužą ir ant laužo gaminti tuos patiekalus. Tai labai labai kviečiu būtinai atvykti ir pasiskanauti, bet žinoma, tai nėra pagrindinis akcentas sutartinių festivalio. Sutartinių festivalio pagrindinis akcentas yra sutartinės. Ir šį kartą mes šį festivalį 5 valandą pradėsime apeigomis ir šias apeigas ves. Jau minėjau edukologiją, kuri mus mokė sutartinės giedoti jau nuo pavasario ir sutartinių giedotojų grupė Gaudė, bus kalbamos, aukojamos ir maldos deiviai žemynai ir ugnies garbinimo maldos. Taip pat vyks sutartinių mokymas tiems, kurie visiškai nežino, kas tai yra sutartinės ir nėra niekada jų giedoja, tai mus padainuoti sutartinės, pajusti jų virpesius, pajusti jų grožį, kvies folkloristė Laurita Pieleniūtė. Nežinau, ar kažkada esat atsivertę Lauritos Pieleniūtės, bet jinai jau yra žinoma svetainė, jinai promočių giesmės gėda, jinai advento giesmės gėda, jinai apskritai labai įdomi asmenybė ir iš tikrųjų jos pamokos, sakykim taip, jos mokymai yra begaliniai įdomus ir aš manau, kad tikrai reikėtų ir pabandyti, išgirsti ir pajausti sutartinės. Tai tą galimybę jūs turėsite festivalyje mūsų 17.30, mes sutartinių ratai vyks ir galima bus pasimokyti. Na ir žinoma, vyks atvažiuoja daug sutartinių giedotojų grupių, tai vėlgi galėsim pasiklausyti, kaip jau grupės, kurios mokosi, kurios gėda sutartinės pastoviai. Ir finalinis mūsų koncertas, tai yra projektas elektroniniai sutartinės. Ir jame šį projektą paruošė Viktoras Diavara, Laurita Pieleniūtė vėl, kur mokė sutartinės visus, ir dar porą atlikėjų. Ir aš manau, kad iš tikro labai, labai puikus ir įdomus koncertas. Taigi, mėlėjai, kviečiu visus 31 dieną, šeštadienį, 17 valandą atvykti Inžinėnų piliakalnio ir praleisti vakarą su sutartinėmis. Gerbiama Jurgita, klausydama jūsų programos pristatymo, na, tiesiog stebiuosi, negaliu nesistebėti. 9 kartą vykdomos, ne, sutartinių tas festivalis. Bet tai juk yra mūsų toks palikimas, reliktas, senovinis palikimas. Iš kur jūs dar kažkokių naujų idėjų pasisemėt, vis kažką naujo pasiūlot? Aš netgi, žinot, pasakysiu taip, kad netgi nieko naujo nebereikia galvoti. Gal, sakykim, tai, kas dar nevyko Jonavoje, nes sutartinių festivalį Lietuvoje vyksta. Tik ką praeitą savaitę vyko Mėno Juodaragis, irgi Baltų kultūros festivalis, tai pasimti tai, kas yra geriausio ir bandyti pasiūlyti jonaviečiam ir ne tik, nes aš žinau, kad į mūsų festivalį atvyksta labai daug iš Kauno, iš aplinkinių rajonų, tai tų idėjų yra labai daug, jas tik tai reikia atsirinkti, pritaikyti savo ir aš manau, kad šiek tiek kažką naujo įnešus, bet šiaip iš esmės tai yra svarbiausia, žinom, kad tos sutartinės skambėtų ir kad tai sutartinė žmonės išgirstų, nes, sako, sutartinė yra malda. Ir jeigu tu pajunti jos virpesi, tai vat, mūsų tikslas yra tas, kad išgirskim, kaip skamba sutartinės, pajauskim jas ir pajauskim to piliakalnio dvasę. Ir tie visi kiti dalykai yra tik tai priedai, kurie iš tikro sukuria tą gražią atmosferą, kurią išsinešus dar galima ilgai nešiuoti savyje ir laukti kito festivalio. Tai ir laukiam dabar šio, kol kas festivalio labai gražiai papasakojate ir sugundėte atvykti. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. O dabar pasikalbėkime apie Jonavos kultūros centro krašto muziejaus projektus, kurie galimai jau startuos rudenį, ar tiesa, ponia Daiva? Taip, renginiai startuos rudenį, tačiau veiklas vykdėme jau visą vasarą. Vykdėme projektą pavadinimu Dvarų kultūra Jonavos rajone, praeitis ir šiandieną.
Na, mūsų tikslas buvo visų pirma apvažiuoti visą rajoną, sufiksuoti dar išlikusius dvarus, jų būklę, surinkti informaciją apie jų istoriją. Na ir norėjome priminti tiesiog jonaviečiams, kad na, mūsų rajone išties buvo gausu dvarų, dvarelių, tik didžioji dalis jų buvo mediniai. Todėl išliko tik labai nedidelė dalis, tačiau tikrai turime kuo didžiuotis, nes nors didžioji dalis dvarų šiandien yra nykstantis, tačiau na, jie įprasmina, jie simbolizuoja iškiliausias mūsų rajono asmenybės, istorinius įvykius, na, ir dvarai tai buvo kultūros židinys, tai jos, ir net ir mūsų rajono dvaruose atsispindėjo ir to meto mados architektūrinės, ir parkai buvo projektuojami pagal to meto tendencijas. Na, tad tiesiog norėjosi priminti, kad išties turime ko didžiuotis ir to dvarų paveldo mūsų rajone vis dar yra. Na, o surinktą medžiagą panaudosime būtent informacijos sklaidą ir ją paremtą pakviesime į organizuojamus renginius. Nes kasmet rugsėjo mėnesį visoje Europoje ir Lietuvoje vyksta Europos paveldo dienos. Jonavos krašto muziejus taip pat kasmet įsitraukia į šią iniciatyvą ir kviečia jonaviečius ir miesto svečius į nemokamus renginius. Tad pirmasis jų vyks rugsėjo 6 dieną, 4:30, pakviesime visus į pirmąją išvyką, ekskursiją po mūsų rajono dvarus. Ir mes aplankysime Martyniškio, Žeimių, Normainių, Mitėniškių, Drobiškių ir Barborlaukio dvarus. Tad šioje išvyko būtent norėsime parodyti, ką mes turime, kas yra išlikę. Žeimių ir Barborlaukio dvare mus priims taip pat ir į vidų. Žeimių dvaro savininkas aprodys ir papasakos apie dvaro istoriją, kokius vykdo restauravimo darbus, kokie ateities yra planai, nes jų yra išties daug. Barborlaukio dvaro gydė taip pat aprodys restauruoto dvaro vidų, išpuoselėto parką, primins dvaro istoriją, papasakos, kokia veikla yra vykdoma šiandien, o ta veikla išties intensyviai yra vykdoma, kuo tikrai galime pasidžiaugti. Na, antrasis renginys vyks rugsėjo 11 dieną 17 valandą ir Jonavos krašto muziejų atvyks Panemunės pilies direktorius, mokslo daktaras Marius Daraškevičius, kuris parengė pranešimą išties įdomia tema Madingas medinukas – Europos ir architektūrinių stilių įtaka mediniai Lietuvos dvarų architektūrai. Na ir jo tikslas būtent bus parodyti, kad ir mūsų mediniuose dvaruose ir dvareliuose, kaip ir minėjau, tikrai atsispindėjo tos Europos ir architektūros tendencijos, na, neatsilikome nuo kitų Lietuvos dvarų ir dvarelių. Na, sekančią jau dieną, rugsėjo 12 dieną 17 valandą, kviečiame į antrą pranešimą, kuri perskaitys Dalia Podžiukienė, būtent medinės architektūros specialistė, nemažai tyrinėjusi ir mūsų rajono dvarus, ir ypač Jonavos dvarvietę. Tai ji ir papasakos, pasidalins savo sukauptomis žiniomis. Na, o rugsėjo 13 dieną, vėlgi 4:30, bus antroji išvyka po rajono dvarus ir aplankysime Markutiškio, Panoterių, Taukadažių dvarvietės bei Milagainių dvaro malūno muziejų. Tad tikrai visus kviečiu aktyviai dalyvauti, visi renginiai yra nemokami. Na ir tikrai tikiuosi, kad bus jonaviečiai aktyvus ir nori domėsis mūsų rajono dvarų paveldu. Na, o renginiam pasibaigus, apie šį projektą dar ilgai primins, parengta kilnojamoji paroda, kurioje būtent bus pristatyta visa surinkta ekspedicijų metu medžiaga.
ši paroda pradžioje bus eksponuojama Jonavos krašto muziejuje, o vėliau keliaus po kitus kultūros centrų filialus. Na, o turizmo informacijos centre bus platinamas turistinis informacinis bukletas savarankiškam keliavimui po mūsų rajoną ir jau savarankiškam dvarų pažinimui. Tad labai visų lauksime ir iki susitikimo renginiuose. Dar labai maga pasiteirauti. Tai kiek viso to tų dvarų suskaičiavote, gal atsimenate skaičių? Žinokite, į muziejuje yra sukaupta dar buvusios direktorės Reginos Karaliūnės ekspedicijų medžiaga, kuomet 1999 metais buvo važinėjama po rajoną ir lygiai taip pat fiksuojami tie dvarai, tai tas sąrašas viršė 100. Taip, šiuo metu tikrai jų yra daug, bet vėlgi tos dvarus nereikia įsivaizduoti, kaip pasakyti, tais mastelis, kuriuos mes dabar matome, tuos didžiuosius dvarus. Tenais yra įtraukta ir dvarai, ir dvareliai, ir palivarkai, tai yra to ūkinė dvaro dalis. Todėl tas skaičius išties yra didelis. Tai ne visi išlikę yra, kaip ir minėjau, šiandien yra išlikus tikrai labai nedidelė dalis, bet dažniausiai apie tą dvaro buvimą mena ūkiniai pastatai išlikę, koks ten svirnas, kumetynas. O dažnu atveju tiesiog matome senųjų medžių alėją te išlikusią, mes taip pat turėjome 1929 metų žemėlapius, kuriuose tos dvarvietės buvo sužymėtos ir tai tuo remiantis mes važiavome po rajoną ir ieškojome tų vietų. Tai kaip ir minėjau, daugeliu atveju mes tiesiog rasdavome senųjų medžių alėjas, kur šiaip jau, kai jau apvažiausiu, akis yra įgudusi, jau dabar bevažiuojant, aš automatiškai matau, kad va čia jau greičiausiai buvo bajorkėmis, kur jau galima tikėtis rasti kažkatais, bet dažniausiai tai tiesiog yra liekanos. Bet pavyko rasti ir eksponatų, vaikščiant po tas vietovės, taip ir sudužusią podynę, ir langines, ir durų vyrius senovinius. Tarp kitko nepaminėjau, kad mes važiavome su Lietuvos etnografijos muziejaus specialiste Rasa Bertašiūtė, kuri tikrai jau yra visą savo gyvenimą paskyrusi medinių dvarų architektūros tyrinėjimams. Tai ji labai tikrai daug informacijos suteikė, labai gerų įžvalgų, kuomet apžiūrinėjant net sugriuvusi pastatą, jinai jau man rodė ir pasako, štai tarkim tokie jau vyrai rodo, kad jau šitas pastatas tikrai yra jau 100 metų senumų, kad buvo būdingi tokie ir tokie lentų sutvirtinimo būdai. Na, žodžiu, tikrai labai labai buvo įdomus projektas, mes tikrai labai jo džiaugiamės ir manau, kad tikrai tęsime, nes, na, tie dvarai nyksta ir juos nuolat reikia fiksuoti, nuolat reikia įamžinti, nes, kaip pasakyt, kaip ir Rasa minėjo, sako, aš važiavau prieš metus, šitas pastatas dar stovėjo, šią vasarą važiuojant mes jau jo nebeturime. Na, tad tikrai kaip ir žinojau, kad tikrai bus vertingas projektas, bet jo metu tikrai, na, kaip pasakyt, patys labai smarkiai praturtėjome žiniomis ir tikrai manau, kad tęsime ir kasmet vis su kita rajonų dalimi miestiečius supažindinsime. Tai kągi, labai laukiam tokio prabangaus ir tikrai įspūdingo Jonavos krašto istorijos pristatymo. Ačiū Jums už pokalbius ir ačiū už projektus. Geros dienos. Dėkui. Toliau domimės sinoptikų pranešimais. Kokie orai mūsų laukia ketvirtadienį? Ketvirtadienį nelis. Naktį kai kur tvyros rūkas. Vėjas naktį silpnas, dieną rytinių krypčių. Žemiausia temperatūra naktį nuo 13 iki 16 šilumos. Dieną kais iki 30 laipsnių karščio. Šiandien atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Gero vakaro!